22 minutės po 11 valandos, pirmojo be stabdžių programos valanda, tvarkingai žygiuoja į priekį ir sveikindamasis aš atėjau įdomų pokalbį telefonu, pažadus mes gi tęsime kitame laido gale DKV Live metų sunkvežimis konkurso komisijos narys, mūsų geras draugas Vitoldas Mirius. Gerą dieną, Vitoldai. Labą dieną visiems. Nu tai pradžiai matyt, kad sveikinimai su sugrįžusia žiema. Aha, sninga matau. Ir nežinau, kiek tai bus pliusas ar minusas bandant sunkvežimius, kurie prifarširuoti naujausių technologijų. Na, turbūt, kiek čia besnygtų, jau nebeprisnygs labai daug, tai matyt, nei labai pliusas, nei labai minusas, bet kadangi mūsų dalis mūsų testavimo vis tiek vyks specialioje vietoje, specialioje trasoje ant slidžių dangų, tai mum to papildomo slidumo iš sniego nereikia. Mes jį turim dirbtinį, tam pritaikytą ir tikrai galėsim visas tas savybės ir visas tas sistemas, kurios kaip tik neleidžia paslysti sunkvežimėm išbandyti. Lietuvos žurnalistų autoklubas nenustoja stebinti. Jau daug metų ir renkamas metų automobilis, renkamas komercinis taip pat transportas. Dabargi jūs lipote ant aukščiausios pakilos ir renkate metų sunkvežimį. Kiek specifiškai skiriasi šis konkursas nuo mano išvardintų anksčiau? Na, jisai skiriasi viskuo turbūt, kadangi na, ir pačios transporto priemonės, patys automobiliai yra visiškai kitokie. Ir jeigu metų automobiliai, kuris vyksta kas met ir yra toks tradicinis, ilgiausiai vykstantis, komisija sudaro žurnalistai, na, sakykime, testuojantis, bandantis automobilius ištisus metus, važiuojantis su visais rinkoje atsirandančiais naujais modeliais, tai čia skiriasi komisija. Ne tik automobiliai, bet ir komisija. Iš tiesų, tik tai du žmonės, galima pavadinti mane ir Žilviną Pekarską, kurie nu, yra užsima žurnalistinė veikla. Visi kiti žmonės yra iš tos industrijos, tai yra iš pervežimų srities arba turim ir profesionalių vairuotojų. Tai reiškia, tie žmonės, kurie kasdien dirba na, kažką susijusio su sunkvežimiais ir na, to būdu, kaip sakoma, nevaizduojame visą žinių, o pasikviečiame į talką specialistus. Tada iš savo padangės tu irgi turi na, reikalingą kategoriją, kad galėtum vairuoti, na, liaudiškai tariant, fūrą. Tai koks yra jausmas vairuoti, na, šviežutėlį, naujutėlį sunkvežimį, vat, šių metinį, ar ne? Na taip, na iš tiesų sunkvežimių pasaulis juda į priekį kartu su visu kitu pasauliu ir jeigu mes matome naujus lengvuosius automobilius prikrautus įvairios įrangos ir išmanėjančius kasdien, tai lygiai tas pats vyksta ir sunkvežimių pasaulės. Įlipus į šio laikinį patį naujausią sunkvežimį, tokį kokie ir dalyvauja konkurse, matai viską tai, ką matei lengvuosiuose automobiliuose ir kartais netgi tai, ką matei pačiuose prabangiausiuose lengvuosiuose automobiliuose ir ten viskas taip nauja, šviežia, šiuolaikiška ir gražu, kad man nedirbančiam to darbo, o tik tai šiaip turinčiam tą kategoriją vairuotojo pažymėjimą, reiškia kartais net ir pavydu norisi būti to vairuotoju. Ir vis vien, matyt, vienas iš svarbiausių kriterijų, žvelgiant iš tos verslo pusės, bus kiekgi kainuoja tas vienas kilometras būtent vienu ar kitų sunkvežimių vežant krovinį? Tai aišku, kad tai yra labai svarbu, todėl kad tie automobiliai sunkvežimiai yra perkami verslui. Ne šiaip savo pasivažinėt, aišku, kad konkurencija ir šitoj srity yra didžiulė ir dėl to tiek grožis, dizainas, tiek išmanumas, tiek pats komfortas ir saugumas vairuotojui ir bendrai eismui yra svarbu, bet aišku, kad kiekviena įmonė, ypatingai didesnė įmonė, kuri turi daug vilkikų, o tokių Lietuvoje yra tikrai nemažai, mes toje srityje esam tokie pirmaujantys Europoje, tai mes susiskaičiuot, kad ir tuos nedidelius skirtumus yra labai svarbu. Dėl to mes ir turime tuos žmonės komisiją, kurie galvoja apie tai, skaičiuoja, renkasi, perka, žino, kaip tai padaryti. Nes jeigu nedalyvauji tame versle, nu,
sudėtinga, va taip lygiai pievai, kaip sakoma, viską mokėti. Tai patį automobilį dar galim įvertinti subjektyviai, gražus, negražus, ten visus patogus, nepatogus, o vat, sakykim, tuos skaičiukus jau mums tikrai padės susirikiuoti. Lietuvoje kasmet nuperkama vis daugiau elektromobilių ir tai jau nėra jau kažkokia tokia labai ultra naujiena. Kalbant apie sunkvežimių pasaulį, kiek smarkiai jis elektrifikuojasi? Na, iš tikrųjų, tai visas elektrifikavimosi pasaulis kol kas, na ir pas mus, ir šiaip Europai turbūt išskyrus tam tikras šalis, yra turbūt daugiau kalbų negu tikrųjų reikalų. Bet aišku, kiekvieną dieną matome vis augančius skaičius, matome gamintojų pastangas ir aišku, kad tos visos pastangos tikrai yra labai tiesiogiai susijusios su aplinkos apsauga ir reikalavimais, na, sakykim, tiem patiem gamintojam. Tai gal ne iš didelio noro, bet jie priversti yra gaminti elektromobilius, o mes turbūt ilgainiui būsime priversti juos pirkti ir jais važinėti. Tai sunkvežimių pasaulyje turbūt dar mažiau yra, reiškia, tos elektrifikacijos, nes tikrai nelengva ją įdiegti, nes labai svarbus kriterijus, nuvažiuojamas kilometrų kiekis ir įdat, ta prasme, ar ten vienu įkrovimu, kas kol kas turbūt nelabai tenkina būtent vilkikų pasaulį šiai dienai. Jau pradeda tenkinti miesto autobusų, mikroautobusų išvežiojančių, sakykim, po miestą tam tikras prekes, bet vilkikam nu, reikia važiuoti daug, reikia važiuoti nesustojant ir nuvežti krovinius sklandžiai, tai dar kol kas taip vidutiniškai išvystosi šitas rytis. Tai visi konkursai dalyvaujantys sunkvežimiai išimtinai, ar ne, tik dizelinas, bet vis viena tai yra taupus jau, taupios transporto priemonės, na, jeigu lygintume, kas buvo prieš dešimtmetį kokį. Na, tai abu vienas atsakymas taip, tai reiškia, kad jie yra nauji, taupus ir labai švarus, atitinkantis visus šiuolaikinius reikalavimus ekologinius. Kitas dalykas ne, nes du sunkvežimiai yra, reiškia, varomi ne dizelinu, o dujomis, reiškia, gamtinėmis dujomis. Tai, tai yra, nu, sakykim, toksai, nežinau, tam tikra naujovė. Daugelis šalių naudoja ir, sakykim, duoda tam tikras subsidijas vežėjam, tai reiškia, mažina mokesčius ir visą kitą, tai perskaičiavus, na, sakykim, tą ekonominę pusę, vežėjai vis dažniau atranda, kad būtent šita degalų rūšis vilkikų šitoje sferoje yra galima. Šiai dienai dar iš tikrųjų trūksta šiek tiek infrastruktūros. Tai ne bet kur gali, kaip sakoma, prisipilti baką šitų dujų tinkamų vilkikam. Šį savaitgėlį Šiaulių darbo rinkos mokymo centro autodrome būtent ir vyks šių sunkvežimių bandymo stovykla. Aš įsivaizduoju, kad turėtų būti vaizdų. Na, čia nesu lengvais automobiliais bandyti slysti, bandyti nuvažiuoti teisingą trajektoriją. Tai gal mes čia tokių didelių lenktynininkų nevaizduosim, nes nebūtinai sunkvežimiai vilkikai skirti kažkokiem vaizdam, bet iš tiesų vilkikai dirba darbą, sunku darbą, važiuoja įvairiais keliais ir nesirenka nei oro sąlygų, nei nieko, nei kelio dangos, tai dėl to yra iš tiesų svarbios tos sistemos, nes mes visgi dažnai matom įvairiausių avarijų įvykusių, nu, sykių su vilkikais, ten lengvėjai su vilkikais, vilkikai su vilkikais. Tikrai dažnu atveju tai yra vairuotojų klaidos, bet tos sistemos iš tikrųjų jos tik padeda labai daug ką, padeda vairuotojai vairuoti, padeda jau padarius klaidą išvengti, na, sunkesnių ir rimtesnių pasiekmių avarijos, taip kad va, turbūt mes orientuosimės labiau į tą saugumą negu į vaizdą, bet vaizdas jau pats iš esmės sunkvežimis kažkur važiuojantis man, jis jau atrodo didingai. Tai bus gražu.
O mes savo ruoštą, aišku, apie šį konkursą informuosim ir toliau. Ačiū, Vitoldai, už pokalbį. Ačiū Jums. Iki. Iki.